Sveiki. Labas. Tęsim vakar pradėtą pokalbį. Žinai, kažkaip taip mąsčiau, galvoju, kaip taip gaunasi. Pas mus tradiciškai, visuomenė įprasta prieš Kalėdas Adventas, ar ne? Adventas, pažiūrėjau reikšmė Adventus, lotyniškai laukimas. Ir skaičiu tokius patarimus, taip, Adventas tai ramybės metas, tai laikas, kai susilaikom nuo pramogų, nuo persivalgymo, nuo kažkokių tai riebių ten valgių. Ir tai širdies ištyrimo metas, iš kitos pusės mūsų santykių su kažkuo tai ar ne, susimąstymo, galbūt kažkas ne tai buvo, išsiaiškinimo. Ir Kalėdos, ir tas ruošimasis visas tas. Puošmenos, pirkiniai. Ar tai derinys tarpusavį, kaip tu manai? Kaip įmanoma. Taip, sutinku iš tikrųjų, nes jeigu tu ruošiesi kažkur, tai galvoji apie tai, planuoji apie tai, ką nupirkti ir taip toliau, tai tarsi savęs ištyrimui liktai ir nelabai laiko lieka. O be to gali atsirasti ir toks, žinai, toks savotiškas pasiteisinimas. Na, ten prikalbėjau ką nors, bet dabar nupirksiu dovanėlę ir tai bus, kompensuos kažkaip. Išpirksiu tai, kaltę. Išpirksiu kaltę, jo. Jo, toks gali būti šiek tiek, bandymas apeit va tą nemalonų, atrodo, iš tikrųjų veiksmą, sakysim, atsiprašyti ką nors, ar ne, atsiprašyti. Jo labiau netgi mąstyti apie tai, kad padarėjau klaidą, kažkaip tai nesinori, jau vien tai nemalonu, o ką jau kalbėti apie tai, kad kažkam visą tai išpažint, ar ne, tai yra pasakyti kažkam ir atsiprašyti. Tai visada yra didelis išbandymas. Lengviau kažką daryti, nei savyje ten pasitirinėti ir to labiau eiti dar kalbėtis. Taip, taip. Noris užsimerkti. Taip, ir dažniausiai žmonėm nauji metai ir Kalėdos, tai yra vėl kažkokia riba, iki kurios, kaip žmonės dažnai sako, ten skolas atiduok visas, ten taip toliau. Tai yra, iš tikrųjų, tarsi žmonės savo nubrėžia ribą, na, jeigu kažką ir atidėliojau, ar ne, atidėliojau pasakyti, kad taip, taip, aš neteisus buvau, tai va, iki tos ribos viskas toliau, ne, tai va, tam tikra dvasinė skola tokia turėtų būti atiduota. Ir žmonės atidėlioja. Kiek tai teisinga, aš nežinau. Nu, iš vienos pusės gali pasakyti gerai, kad bent taip. Gerai, kad bent tai yra. Kartą metuose bent kažkokias skolas nusimest arba, sakysim, pripažinti savo kažkokias tai klaidas ir kaltes. Bet klausimas, man iškyla didžiausias klausimas, kiek per tuos metus jų gali susikaupti ir visas prisiminsi. Ar visas prisiminsi ir dar vienas dalykas, kiek tas kaltės jausmas, kuris dažniausiai mums brūžina ten giliai per sąžinę kažkur tai giliai, kiek mes jį metų bėgyje pridangstėm visokiais tamponais, visokiais reiškia, nu, tu tylėk, nu, užtenka daugiau. Tai yra, neerzink ir nekankink manęs, reiškia, ir savotiškai nuslopinom tą sąžinės balsą. Kadangi su kalte mes negalim gyventi, kaip pavojinga sveikatai, taip. Mes tą kaltę bandom, kaip sakai, nuspalinti visokiojom spalvom, sakys. Taip, paaiškinimais čia kaip vienam anekdote, lipant į kelintą aukštą pas kaimyną, kol užlipi, gali ateiti mintis, kad o kodėl čia aš turiu atsiprašyti, ar ne? O gal jis turi atsiprašyti? Na, ta prasme, mūsų galva, taigi tokia išradinga labai, ten nuolat kažkokie tai rezgami planai ir teorijos įvairiausios, kaip pateisinti savo kažkokius veiksmus ar pasirinkimus. Vakar kaip tik turėjom gerą straipsnį, iš tikrųjų man asmeniškai labai patiko tas straipsnis, pamenėjau apie, to prisiminsiu, žinau, kad geras, bet prisiminsiu, sformuluosiu, atleidimas atveria kelią meilį. Ir iš tikrųjų ta istorija to žmogaus, tai sukrečianti, šiai dienai mes daugumą nepatiriam tokių situacijų, ką reikėjo jam patirti, ar ne, koncentracijos stovykloje, net ir gyventi tarp tų, kurie išžudė tavo šeimą, tarp tų skriaudikų. Pamiršau, ką noriu pasakyti. Jo, sutinku, ten sukrečianti tikrai istorija
Ir galima būtų pasakyti, taip, per daug žmonių iš tikrųjų susimasto, susimasto apie savo patiriamus jausmus, ar ne, sakysim, tą pyktį, nerimą, baimę, apie tai, kas mus nuolat ten, reiškia, kankina arba spaudžia, slegia, liūdina ir pirmiausiai dažnai labai nesusimasto apie šaknis, tai yra iš kur visa tai ateina. O kitas dalykas, tai negalvoja visiškai apie pasekmes, kad gyvenant su tais jausmais, su tom emocijom, jos nuolat diena iš dienos pjauna tą mūsų gyvybės medį, tai yra tą mūsų, tą gyvybę, tą sveikatą, reiškia, pjauna per mūsų genus, per mūsų emocinę atmintį ir daugybę kitų dalykų, daro įtaką mūsų sprendimam, nu, daugybę dalykų daro iš tikrųjų. O kur surasti drąsos? Nu, tu jauti, kad tau reikia eiti ir išsiaiškinti, ar ne? Nu, kažkur giliai širdį jauti, ne, jeigu esi sąžiningas. Supranti, kad tau reikėtų atsiprašyti, galbūt pasikalbėti, kaip surasti drąsos tai padaryti. Baimių tai begaliai yra, nesupras, pasijuoks. Jo, va čia ir prieinam prie to, žinai, svarbiausio klausimo, iš tikrųjų, jeigu mes jau pradėjom apie tą šventęs, o kasgi tų švenčių, kokia tų švenčių prasmė, nu, konkrečiai, pavyzdžiui, kalėdų prasmė, jos tarsi formaliai lygtai, jose yra kalba apie mūsų viešpatį Jėzų Kristų, apie jo gimimą ir atėjimą. Ir ar daug šiandien žmonių, netgi ruoždamiesi tom šventėm, susimasto, ko jis čia atėjo į šitą žemę? Ko jis atėjo? O jis atėjo mirti už mūsų skolas. Tai yra, vat, už viską tą, ką mes padarėm, už visą tai mirti. Tai yra jis tas, kuriam mes visi skolingi, visi iki vieno, ar ne? O tai, jeigu tu prisiminėjai tą žmogų, reiškia, iš to straipsnio, tai iš tikrųjų jam buvo skolingi tik tai keli žmonės, kurie ten priėmė sprendimus jo artimuosius sušaudyti arba, sakysim, jį įkalinti, ar ne? Tuo tarpu Jėzus atėjo į šitą žemę, kur kiekvienas žmogus jam skolingas. Jam skolingas, nes jisai atėjo išpirkti nusidėlius, tai yra tą skolą sumokėti už visus. Ir tai, kaip tu sakai, iš kur paim drąsos, iš tikrųjų pasižiūrėjus į jį ir supratus, kad mes visi esam nusidėliai, visi esam Dievo sūnaus žudikai savo nuodėmėmis, tai yra jis atėjo mirti už mūsų nuodėmės, vadinasi, mes prisidėjom prie to. Ir jis atėjo ir mums atleido. Ir va tas suvokimas savo kaltės, bent, nežinau, aš manau, kad ne vienas tai yra patyrę, labai stipriai sumažina kitų skolas man. Čia kaip Jėzaus palyginime tam, kuriame jisai sako, kad žmogus atėjęs pas karalių, reiškia, karalius jam pateikė skolą, ten 10 000 talentų ir jis suvokdamas, kad negali išsimokėti, dar prašė atidėti kažkaip, tai galbūt kažkaip, vienu žodžiu, beviltiškai, o karalius jam atleido ir jis išbėgęs iš karaliaus rūmų, nubėgo ir įsikibo į pirmąjį savo skolininką ir ėmė purtyti jį, vienu žodžiu, dėl 100 denarų. Ir va čia giliausias suvokimas turėtų būti: žmogau, tau atleista tiek, kad tu niekad už tai neišsimokėtum. Ir tau buvo atleista. Nejaugi tu tokio menkniekio negali atleisti. Tai vienas dalykas. Ir suvokus va tą savo kaltę ir suvokus tą dovaną, maža to, kad norisi kitiem atleisti. Ir suprantant, kad tos kaltės iš tikrųjų yra menkos, bet ir savo kaltę išpažinti. Iš tikrųjų, pirmiausiai mes išpažįstam ją viešpačiui, nes jinai be galo didelė. Išpažįstam ir gaunam atleidimą. Ir tada atsiranda drąsos, ot, kaip sakėjai, ateiti ir pas savo brolį, nu, nežinau, brolis ar sesė ar tiesiog artimas šeimos narys, bendradarbis. Taip, kas bebūtų. Su kuo mes daugiausia bendraujame. Ir pasakyt, atleisk, aš kaltas. Ir dar, aš manau, žmonėm trukdo suvokimas, kad tai ir yra didžiausia drąsa. Kad tai didžiausia drąsa.
Dauguma galvoja, kad jie tokiu būdu praras kažkokį autoritetą, praras kažką. Jie Žmonės net pasirodė silpni liktai, jau ar ne? pasirodys silpni, o iš tikrųjų tai yra didžiausias didvyriškumas, sakyčiau, ir didžiausia drąsa ateiti ir išpažinti savo kaltes. Tai pati svarbiausia, ko gero, kova mūsų gyvenime. Jeigu netgi ne viena iš svarbiausių, iš tikrųjų pati svarbiausia kova mūsų gyvenime, žengti tą žingsnį, išpažinti savo kaltes. Nes ant to stovi visas mūsų išgelbėjimas. Dažnai, jeigu taip mąstyti apie tai, kaip sakai, kad mes prieš Dievą visi kalti, nes kitaip Dievui nebūtų reikėję mirti už mūsų nuodėmes, taip baisiai, jeigu mes prieš Dievą visi kalti ir mes turim nesutarimų, ar ne, sakysim, ilgalaikį kažkokį šeimoje, kažkur kitur nesutarimų ir mes nesijaučiam galbūt kalti. Nu, mūsų prigimčiai tai kažkaip priimtina matyti save kažkaip iš geresnės pusės. Nu, bet žinau, kai kurio temperamento žmonėms, ar ne? Gal kai kurie ten labai linkę savyje tyrinėti, o kai kurie taip, nu, paviršutiniškai, aš viską teisingai padariau, o prie ko čia aš? Ir galvoju, jeigu pagalvoti apie tai, kad mes visi kalti ir aš turiu, sakysim, su savo artimiausiu žmogum ar kažko ilgą nesutarimą, tai galbūt būtų verta nueiti ir atsiprašyti. Netgi nesijaučiant labai kaltu, nes jau yra nesutarimas, ar ne? Ir galbūt tik to užteks, kad visa tai pradėtų kažkaip tai spręstis ir eiti į gerąją pusę. Nes būna juk taip, prisimenu gyvenime, kad mes apsipykdom, ar ne? Ir lik ir ne visada supranti ten savo kalties. Bet taip norisi išspręsti, nu nesinori, kad liktų, ar ne? Tas norisi turėti vėl tą ramybę ir sutarimą, kad geriau eini ir atsiprašai. Atsiprašai, nes tada prasideda mazgas, kaip sakant, atsirišt pradeda. Jo, aš manau, kad tu čia biškį palietai tokią slidžią temą, ji reikalauja daugiau, ko gero, laiko ir apie ją tikrai galima būtų vėliau pakalbėti. Nes, žinai, jeigu nesijauti labai kaltas ir eini atsiprašyti, arba, sakysim, ten išvis nesutarimas ir galvoj, ten vyksta daug labai sudėtingų Košė. procesų, košė jo ir tos reakcijos jas numatyti ir iš tikrųjų ir kaip sutikti, sakysim, požiūrį, kurio tu nesitikėjai arba atsakymą, kurio nesitikėjai, čia atskira tema ir būtų galima galbūt skirt tam daugiau Tai čia laiko. gal tik su labai artimu žmogum, ar ne, su tuo, kurį gerai pažįsti vis tik tai Taip. Ir pasiruošęs gyventi visą gyvenimą, jo, kuris tau jau yra esi brangus ir tu nori pasiryžęs. išsaugoti bet kokią kainą, Jo. išsaugoti tą Taip, yra tas tikratumą. svarbus tikrai nusiteikimas pirmiausiai, tai daug jau išsprendžia daug įvairiausių, kaip pasakyti, sunkių klausimų. Sunkių situacijų gyvenime, nes mes Jo. norim vis tiek, kad jų neliktų. Jų visada bus, bet mums svarbiausia išmokti išmokti juos spręsti. Nu, kitaip sakant, nu, kaip mes ir gyvenime, arba darbe, ar ne, nu, koks darbas be problemų, tai mums už tai pinigus moka, kad mes sprendžiam darbuose, sprendžiam problemas. Kažkokias dideles ar mažas, bet vis tiek mes jas sprendžiam. Tai lygiai taip pat ir tarpusavio santykiuose, lygiai taip pat tiesiog reikia išmokti jas spręsti ir viskas. Ir prisimint, kad už mane sumokėta Ir prisimint, kad už mane sumokėta. brangiai. Taip. Va, tada tos šventės, aš manau, įgyja šiek tiek kitokį atspalvį. Žodžiu, šventėm ruoštis ne sukūrėje vertėtų, ar ne? O vis tik tai skirt laiko permąstyti, ramybei, pasitirinėti. Ir dar pasakyčiau, kaip ir vakar, geriau tai daryti kiekvieną dieną, neatidėlioti iki švenčių vis dėlto. Neatidėlioti iki švenčių, nes tai toks svarbus klausimas. Jo labiau, jeigu mes tam treniruojamės kiekvieną dieną per šventes, tai lengvai padarysim, iš tikrųjų, jeigu treniruosimės kiekvieną dieną, jeigu taps tai įpročiu, tiesiog įpročiu. Išspręsti iš karto tuos santykių klausimus, aštrius, visas Sutinku, problemas. Jau. sutinku, labai svarbu. Tuoj pat. Neatidėliot. Neleist saulei nusileist ant savo pykčio. O galbūt mūsų klausytojai pakomentuos, ką jie mano apie tai. Tai Tai. tiek, lauksim jūsų komentarų. Iki kito karto. Iki.